Bet tikėjau savo pergalį, vis dariau, ką geriausiai moku, vis. Ir įvykdėte viską? Jo, viską įvykdžiu, ką norėjau. Koks ten buvo paskutinis veiksmas? Kaklą užlaužiaus. Kaklą. Nes žiūrėjau, kad kaklą kiš, jisai mani pažasti vis. Pabandysiu, sakau, kaklą užlaužti vis, kad jį pasidavė vis. Tomai, vengiate kovos parteryje, tikriausiai pavojingas buvo kovos parteryje. Jo, parterį labai stiprus. Už mane sunkesnis, 116 svėrė, 100 svėriau, tai stengiausi kuo mažiau į parterį eiti, bet laimėjau jo kaip čia, kortoms, kaip čia, jo, kaip jis yra imtynis, jo veiksmų laimėjau, vis. Ar galėt vyku būti didžiausiai, nes pirmą kartą pralaimėjo Latvijos karjerą? Jo, taip, pirmą kartą, dar būtum, tai pirmą kartą irgi. Sveikinimai. Ja, ačiū.